Čia specialiai užkalta, kad patsai nelakstytų, nes ten skylė. Bet aš gal apie ankstesnę kūrybą nepasakosiu, nes ir taip yra labai plačiai žinoma Lietuvoje ir pasaulyje turbūt. Galiu papasakoti apie pačią paskutinę, tai yra poros metų paskutinių tapybą. Kadangi baigiau tapybą gal prieš 9 metus ir man buvo tapybos katedrai variusi tokį pasibaisėtiną pasišlikštėjimą tapybą ir visokiom tapybos formom. Ypač kai pagalvodavau, kad reikia ką nors nutapyti, tai tiesiog šliauka užkildavo. Čia mane tie profesoriai taip vadinami. Tai vat po baigimo gal 9 metus man ta tapyba, parodose, tai įdomu pažiūrėti, aišku, kaip ten kas ką maliavoja, kokį ten šūdo atspalvį paima. Bet pats tai pagalvodavau apie tapybą, tai net šlikštų pasidarydavo. Tapydavau, aišku, kartais kokį gimtadieniui, kas nors paprašydavo tokių ekspresionistinių stilių. Ne visada, aišku, patikdavo, nes daug kas norėdavo Da Vinčio stilium, bet kadangi aš tik tapybos katedrai išmokau tą tokį, karviašodžių tokių tapyti, tai dažnai nepatikdavo. Tai ten kelis esu nutapęs peizažus, tai kažkur atsimenu gimtadieniam, tai po to radau po kelių metų Rūsy kažkur pakabintą, kad žmonėms, žinai, kad gėda nebūtų. Bet va čia prieš porą metų kažkaip praėjo tas šleikštulys ir pagalvojau, kad reikia vėl pradėti, žinai, kažką tapyti. Kadangi vis tiek, kur tu gali būti savimi ir išreikšti tikrą būti, tik tapyboje, žinai, tą visą absoliutą išreikšti, egzistencinę, metafizinę erdvę, žinai, būti savimi ir taip toliau. Tai pradėjau kažkaip maliavoti. Iš pradžių Naujoje Vilniuje tokią studiją turėjau, ten Kirvelytė, kiti. Bet, žinai, iki Naujos Vilnius toli važinėti, tai aš ten gal per porą metų, gal 3 kartus ir buvau. Tai ten kažką pradėjau mozuoti. O čia, kai gavom toj Fluxus ministerijoje, tai tada jau labiau atsidėjau tai tikrai kūrybai, žinai, kontempliacijai visai. Labai sudėtingas dalykas yra. Čia, žinai, nebent jeigu šiaip koks būna ten tas popas ar popsinis menas, kur ten gali kokį, žinai, išsitraukti prieš kamerą, pakratyti ir, žinai, ir čia toks ir kūrybos procesas atseit, žinai. Bet jeigu kalbant apie tą tikrąją kūrybą, nebijokim to žodžio metafizinę kūrybą, tai čia yra kur kas sudėtingesni dalykai. Nes, žinai, pavyzdžiui, užsisakai kur nors meno mūzoj kokią didelį porėmį su balta drobė, arba mažesnį kokį porėmį, pavyzdžiui, Tomas Philipse, arba Jiskė nusiperki. Bet jau kai tu jį atsineši į dirbtuvę, pasistatai, jau toks santykis atsiranda ir tai jau net nebėra drobė, tai jau kažkas daugiau. Ir tu jau tas baltas kvadratas tave jau tarsi provokuoja kažkokiam tokiam gilesniam santykiui. Vėlgi nebijokim to žodžio metafiziniam santykiui. O to perteikimo į drobę, įdėjimo tos metafizikos būdai, tai jų irgi yra nemažai. Populiariausi galėtų būti 2 tokie, kuriuos aš praktikuoju. Tai pirmas toks, kurį galima pavadinti mediuminiu būdu. Nes tu, kadangi aš, sakykime, esu menininkas, netgi ne menininkas, bet tapytojas iš didžiosios raidės, tai tapytojai yra apdovanoti tokiam galiom Dievo, nežinau ko, bet jie yra tikrai žmonės neeiliniai. Ir jie turi tokį sugebėjimą susisiekti kažkaip su ta transcendencija, su ta tikrąja būtim ir išprovokuoti tam tikras būsenas, kai jie gali mediumuoti tą visą būseną į tą drobę. Netgi, jie tampa tam tikrais konverteriais. Ir tada, kai jis jau kažkokią tą būseną pasiekia dvasinę, jis gali pradėti kontaktuoti su tą drobę ir ta energija, jinai tarsi išsilieja į tą drobę. Ir tu jau ten ne šiaip, ten kažką ten lieti ranka, ten pirštais ar teptuku paišai tenai kažkokias spalvas, linijas, bet tai yra tam tikras toks žymėtos metafizikos, kad tu jau ant drobės uždedi, bet tai nėra jau kažkokie dažai šiaip pamakaluota, žinai, bet jau kažkoks ženklas tos metafizikos, bet netiesioginė prasme, kaip mūsų didysis filosofas Šliogeris yra pasakęs, tu neiliustruoji tą metafiziką, bet kažkokiu tokiu mistiniu būdu tu kažkokius sugebi konvertuoti ženklus, dėt ant drobės, kurie
vis dėlto kuriuose gali išskaityti tą metafiziką, metafizinę erdvę, tą tikrąją būtį. Kitas būdas yra vadinamasis adicinis būdas, kad tu ant tos baltos drobės tarsi dedi dažus sluoksnį po sluoksnio fiziškai, bet konceptualiai arba prasmiškai, arba dvasinė prasme, tu dėdamas tuos sluoksnius iš tikrųjų valai drobę nuo to baltumo. Tu tiesiog kaip svogūną lupi, to kasdienybės tokį apvalkalą lupi, kol galų gale išmuši tą, pajunti, kad išmušiai kažkokį angą, langą į tą jau metafiziką. Tame irgi yra visas tas bairis, kad tu tarsi krauni tuos dažus, tos karvešuždžius taip lipdai, bet kažkokioj kitoj erdvėj matavime tu nekrauni tuos sluoksnius, o valai tą baltumą visą. Judi, kasiesi link metafizikos. Bet matai, čia yra kitas dalykas, kad tas būsenos, jos nėra taip, paprastai padaroma. Čia tik tapytojai gali padaryti visą tai. Nes čia yra tokios labai dvasinės būsenos, labai jos subtilios ir labai retos. Ir net, aš sakyčiau, kad ne kiekvienas tapytojas gali jas pasiekti. Aš nenoriu girtis, bet aš dažnai pasiekiu tas būsenas. O šiaip man labiausiai kas padeda, kalbant ir apie sąlygas kūrybos ir apskritai dvasinė ir fizinė prasme, tai koks nors, pavyzdžiui, didelis, sultingas riebus kepsnys. Pavyzdžiui, koks kiaulienos, jautienos, gali būti koks ir sultinga kulšelė vištos, arba, pavyzdžiui, kalakutų sparneliai apskrūdė tokie, su garnyru, su visko. Ir tu jį suvalgai, kokių 15 minučių taip nieko neveiki, tada pasistatai tą baltą drobę, kvadratą, atsisėdi ir jau po 15 kokių taip minučių toks tingulys apima, pradedi jaust, kad pradėjo virškinti. Tai taip riaukteli, paperdi, ir jau jauti, kad kažkoks prasidėjo toks procesas, Bet čia rimti dalykai, nes čia yra kaip su ta Platono olos alegorija, kur ten, kad materialūs daiktai iš tikrųjų yra tik tai šešėliai, tų tikrųjų idėjų atspindžiai. Kad čia, yra visiškai tas pats, nes tas kepsnys ten yra tai materialus dalykas. O tu jį suvalgai ir kurio laiko pradedi jaust, kad tas materialus dalykas tarsi virsta kažkokia tokia nematerialia materija. Ten tu pareaugiai, tai garsu, ten tuo perdaliuku, ten kvapu kažkokiu, ten prakaitas išmuša, jeigu per daug suvalgiai. Ir tu jau supranti, kad jis kažkokia, tas procesas jau į idėją jis transformuojasi, tas kepsnys. Ir yra labai svarbu nepraleisti to momento, kai tai toks mieguistumas apima, tu jau ir tavo kūnas, kas svarbiausia, dalyvauja tame transformacijai tos materialaus objekto perėjimų į dvasinį tą kažkokį. Ir tas momentas yra svarbiausias. Tu tada turi pradėti į tą drobę žiūrėti ir kai tu pats, tavo kūnas, smegenis, viskas būsena, ta tokia sakrali, sakyčiau, toj būsenai tu tada pradedi kontaktuoti su tą drobę ir tada gali pradėti kažkurį iš tų vienų būdų naudoti, arba tą mediuminį, arba tą adicinį. Bet čia irgi labai retai būna, nes dažniausiai tai gali snaudulys, užmiegi dažniausiai. Bet pavyksta kartais tas būsenas pasiekti. Tai mano ta paslaptis kūrybos to proceso gal ir būtų tokia. Čia, matai, aš kadangi tie visi darbai tokie pradėti ir nebaigti, tai aš nelabai noriu rodyti jų, Tai aš labiau parodysiu tą kitą pusę. Kadangi vis tiek jie nebaigti, Tai čia toks gal prieš 5 metus tapytas, šiaip iš tų serijos kažką neturėjau ką veikti, pamaliavojau. O po to radau prieš porą metų namie, žiūriu, kad nieko kompozicija, puokštė tokia gėlių graži, bet galvoju, reikia kažką dar, aš jį saugau, kažkokį elementą dar pridurti prie jo. Kažko trūksta, tai aš tai brandinu šitą darbelį ir galvoju, kažką dar aš ant jo uždėsiu. Tai čia toks pabandymas. Po to jau, kai naujoje Vilniuje pradėjau tapyti, tai šitą pradėjau. Šitas irgi nebaigtas, tai aš irgi nerodysiu visą. Iš fotkės nusitapiau tokį interjerą gražų, raudonas toks
darbelės, oranžinės, raudonos tokie sąskambiai. Ir aš jį vat jau čianai, Naujoje Vilnioje pradėjau čianai, baigiau aš jį zulint, bet irgi vat kažko man trūksta jame. Tai aš jį dar taip saugau irgi galvoju, vis kažkokius tokius elementus, bet man netinka kol kas jie visi. Tai aš jį dar brandinu, galvoju kažką įdėti tokio. Tai va, tai aš čia praeitą vasarą jį tepiau, jis praktiškai ir baigtas, bet vat, kaip sakau, trūksta dar kažko. Šitą irgi Naujoje Vilnioje pradėjau, bet jau baigiau, nebaigiau jis dar. Šitą jau žinau visą, kaip padaryti, čia irgi toks interjeras gražus. Jo, bet visiškai kita tonacija tokia, žydra, graži, rami. Tai aš jį visą vasarą tapiau, žiemą bandžiau, bet žiemą, žinai, šalta, tai kažkaip neišeina daug padirbėti. Tai aš galvoju, šią vasarą jau jį dakalt iki paskutinio. Tai va tokie 2 darbai jau beveik baigti, didesnio formato. Va, toliau, čia pats iš naujausių. Tai aš dar tik tai dar piešinį užsimetęs, bet dar net nepradėjęs tapyti. Tai šitą galvoju dar kažkokią figūrą žmogaus. Ir čia va tie 3 dideli ir bus kažkoks vienas ciklas. Va. Čia jau aš jį pradėjau iš vis gal rudenį daryti, bet tik tai piešinį pasidariau. Ir dar yra 2. Va, čia mažesni, vat, palei tą vat, formatą. Va, šitos 2 pradėjau. Čia jau visai kiti dalykai, nebe tie, kur dideli. Čia tokia labiau portretinė serija iš tokių žymių žmonių Lietuvos kultūros, praeities kultūros. Tai aš darau tokį foną visiškai lygų ir portretą tokį dvasingą. Ir šitas yra ir kitas dar. Va, čia tokia jau čia visai kita serija, va šitie va 2, bet šitie 2 yra iš vienos serijos, tai čia irgi portretas. Va, ir aš per visus tos darbus ir bandau tą kažkokią tikrąją būtį, absoliutą, tikrasis vertybės išreikšti. Ir žinoma ir save, kadangi tik to, kaip sakiau, tik tapybai gali save iš tikrųjų išreikšti, tuos visus savo sielos virpesius, visą tą dalyką. Nežinai, kiti tie menai tokie visokie video, tai čia tokie labai nedvasingi, jie yra. Nežinau, toks šiukšlių menas. Tai aš va kiek turėjo praeiti metų, kad suprasčiau, kas yra tos tikrosios vertybės. Tai va šitie darbai, galvoju, aišku, per vasarą dar kažką nutapyti, padirbėti, kadangi šilta, galima kažkaip išsiplėsti. Tai va čia toks, šiam etapui tiek tų kūrinių yra tokių. Ką tokie? Eskizą, čia aš bandžiau tokį eskizą daryti. Irgi tokį portretinį labiau iš šitų kultūros žmonių žymių. Nors aš nežinau tiksliai, koks šitas žmogus kultūros, bet vis tiek galėtų būti priskirti. Moliūgas. Jo, čia į moliūgą labiau panašu, bet galima ir kokį nors panašumą su kuo nors rasti. Nežinau, tiesą sakant, net su kuo. Tai čia aš tokius kaip eskizus darau. Ir po to bandau perteikti tapyboje visą tą dvasingumą. Taip ir gyvenam, dirbam, tapom. Kontempliuojam. Kaip ir kiekvienas tikras kūrėjas, tapytojas. Tai tiek. Kepsnys yra kas? Yra sotaus, gero gyvenimo metafora, simbolis. Kuo tu dažniau tuos kepsnius valgai, sočius, didelius, tuo vadinasi tu geriau gyveni. Kuo tu geriau gyveni, sočiau, ramiau, tuo tu geresnį meną gali padaryti. Didingesnį ir taip toliau. Kuo tu didingesnį meną gali padaryti, kuo tu dažniau tas gali būsenas išprovokuoti metafizinės, tuo tu atitinkamai gali brangiau ir parduoti tą meną. O kuo tu jį gali brangiau parduoti, vėlgi tuo tu gali dažniau valgyti tuos kepsnius ir kurti tą didingą meną. Ne? Tai iš čia išsireša labai paprastas dalykas, kad sąlygos turi būti geros ir tu turi gyventi labai gerai, sočiai, kad galėtum kurti meną. Nes jeigu tu esi koks ten, žinai, apiplyšęs, bomžaujantis ar koks alkanas menininkėlis, tai tu niekada gero meno nesukursi.
Čia yra, žinai, apgaulė tokių, saviapgaulė, sakyčiau.